вчера после вашего попрыгали. Thank you.
Yoldan geldi abi. Yoldan. Музыканта, который с черком, бывало.
Pačia kokius istorijų platus praktikus. Šiandien vienas neįsivaizduojat. Kirveliavičius, kiek jums metų dabar paskaikyti brangiausias? 80. 80 tik tai ir sučerpam tik grainą. Sėskite. Vienas kitam po stebuklų. Myliu jūs visus, apkabinu ypatingai visus Janus, Janinas, Rasas, Janius, Džonus. Būkit pasveikinti su gražiausia vasaros švente Joninėmis Jonavoje. Ačiū. Mes toks gražus oras. Taip viskas gražu aplinkui. Bet kažkur sprovinėja bombas. Kažkur žmonės sėdi, nežinia ką, ar turi valgyti. Ir šiandien vis tiek mūsų irgi mintis. Nesvarbu, kad mes čia visi susirinkę. Bet aš manau, kad kiekvienam iš mūsų irgi labai svarbu, kad ir kiti turėtų šventes, kad galėtų švęsti, kad jie visi būtų su savo artimaisiais. Šiandien taip nėra Ukrainoje. Todėl mes sakome,
Украина, слава! Слава Україна! Героям слава! Tai brangėjau, šiandien visą tai, ką mes darome, mes džiaugiamės. Ir yra dalykų, kada tu visada galvoji, palauk, bus dar gražiau, bus dar geriau. Natūralus dalykas. Taip ir turėtų būti. Tai mes irgi jūsų nu, norime palinkinti, kad jūs visada būtumėte savo krašto žmonės. Vaidas Baumila. Mūsų karas, dintai žvaigždės sukas. Tai, ką mes turim, jie tik mūsų yra.
wrong, gotta guess myself, I'm so weak. I'm too hot, I damn. Call the police and up my damn. I'm too hot, I damn. Bring the dragon from the beach, I am damn. I'm too hot, I damn. Say my name, no one. I'm too hot, I damn. I'm in the mouth that money with you now. Girl said you wanna do it. Girl said you wanna do it. Thank you.